Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Prienai jūsų ekranuose, Prienai, kuriuose ką tik nuskambėjo Lietuvos Respublikos himnas, Prienų krepšinio arenoje, kurioje netrukus prasidės BetSafe LKL. Visų sunkumų, apie kuriuos daug šnekėjome šį sezoną, išlieka tikrai gerai rungtyniaujanti komanda. Panevėžio Lietkabelis, prieniškiai perima dar vieną kamuolį. Pakabintas kamuolys Kervinui Bristoliui ir štai toks Denisas Lukašovas. Atmestas kamuolys, Miniotas dabar iš kito taško, iš kito krašto meta taikliai, antrasis. Sinica, dar kartą Lijandželo Polas, trys taškai ir pražanga. Lijandželo Polas, nuo atsarginių žaidėjų suolo pakilęs prieš minutę. Buterlevičius kabino kamuolį Laronui Dendi ir šis dabar jau trečiuoju panašiu bandymu. Išėjęs toli, Tomas Dimša meto ir Laronas Dendi darbuojasi. Kas buvo pirmoje dalyje, dabar kiek suprastėjęs, 11 iš 24, čia greitasis Juventus puolimas ir vėl Arvydas Šikšnius. Atakos smaigalyje, tik tai vienas taiklus tolimas metimas. Ir to rezultatas, jau minus 5, Lijandželo Polas greitame puolime tikslus ir Regimantas prieš Lijandželo Polo, labai lengvai palieka šį už nugaros. Laronas Dendis pergudrauja pradžioje Regimantą Miniotą, o vėliau Lijandželo Polas. Čia jau trūksta ir patirties. Pamatė jis Edviną Šeškų, bet pamatė, jog pamatė Lijandželo ir jo varžovas. Savo naudai. Lamelo Bolas, koks jo metimas iš trijų taškų zonas, atrodytų visiškai skirka, kaip jam įprasta. O čia jau ir panašu, kad sudedami taškai. Šiuose rungtynėse Juventus ekipa turėjo pasiplėšyti 78-86, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Ir Juventus ekipa iškovoja pergalę. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.